Tėvai paliko namie slaptą kamerą ir pamatė, kaip auklė daužydama iki sąmonės netekimo migdo jų vaiką. Man vyras nerodė to įrašo ilgai. Nu, tai gerai, kad buvo žmonių aplinkui. Viena pati nežinau, nu, tikrai buvo šokas. Kita tema. Kai Tomas paskambino savo broliui, šis sėdėjo šarvojimo salėje prie jo urnos. Kaipgi jūs mirėt? Buvot nužudytas ar savo mirtim? Nužudytas buvau. Prieš srovę antradienį 19:30.